Labas rytas, nauja diena, nauja diena prasidėjo nuo pusryčių, kaip visada. Pusryčiams gaminau mikroprogrilyje obuoliukus. Tiesiog obuolius, kai matot, išėmiau sėklas ir juos virpjovau pusiau ir pašoviau į mikrobangų krosnelį, kad iškeptų. Iš tikrųjų labai skaniai iškepa ir labai greit. Tuo tarpu, kol kepa, dar ir užsimerkiau lęšių, nes nusprendžiau padaryti lęšių kepsnelius vakarienį. Taigi, vat. O vieni obuoliukai iškepė, eisiu pašauti kitus ir taip visus kepsiu, kol jis iškeps. Kadangi mes tokius obuolius labai labai mėgstam, net nereikia jokių prieskonių, cinamonų ir taip toliau, tai tiesiog paprastai išsikepė ir valgė su visa šeiminėlė. Tikrai labai skanu. Ar jūs mėgstate tokius keptus obuolius? Jeigu mėgstate, būtinai pakomentuokite. Prieš pietų miegą nusprendžiau iškepti paskutinį kartą iš spelta baltų miltų sausainių, nes liko miltų ir sakiau, visus reikia sunaudoti, kad jų namuose nebebūtų, nes mažiausiam netinka jokie miltai. Taigi reikėjo kažkaip iš jų kažką iškepti, tam kad neišmesti, tai nusprendžiau iškepti vaikams sausainius, kad pasidžiaugtų tokiais miltais. Nors nėra džiaugsmo iš tikrųjų, kai negali, dėl kito vaiko negalim valgyti jų. Bet, sakiau, neišmėsiu ir iškepsiu visokiausių žmogučių ir visokiausių kitų dalykėlių pridariau, pašoviu orkite ir iškepu. Labai skanu. Beje, nežinau, ar jūs žinote mano triuką. Mano triukas yra labai paprastas, kad sausainių viršus būtų gražus, tai tiesiog įpilu sirupo, įpilu vandens, sumišau ir silikonio teptuku viską aptepu ir tada puikiai ir gražiai jie atrodo visi sausainiukai. Beje, norėčiau informuoti tai, kad šį mėnesį, tiksliau dar šią savaitę, galima įsigyti tupervarę kočiojimo padėklą ir kočėlą su didelėmis nuolaidomis, tai jeigu norėtumėt, galite kreiptis pas mane, būtinai jums užsakysiu ir galėsite įsigyti ir džiaugtis lengvai, tolygiai ir vienodo storumo viską iškočiosite. Atėjo vakarienis metas, gaminsiu, kaip ir sakiau, lęšių kepsnelius. Taigi, į kombainą sudedu svogūnus ir juos sukapoju. Tada dedu dar cukinijos, taip pat sukapoju iki vientiso beveik masės ir įdedu špinatų dėl tamsumo. Galite dėti ir kokių petražolių dėl skonio ir panašiai, tačiau špinatų niekada nepamaišo niekur bent jau man. Ir tada dedu lęšius mirkytus. Geriausia lęšius yra nuplauti labai gerai ir mirkyti kokias 12 arba netgi parą laiko, tada jie būna tobulai išmirkę ir labai lengvai viskas pasikabina. Beriame druskos, prieskonių ir viskas tiesiog gaunasi tokia tešla, tobula, graži, vientisa. Kas man patinka, su to kombainu tikrai didelį kiekį padaryti kepsnelių ir vienas, du, paskui iškepti. Vojau, kas tinka prie kepsnelių? Ogi, žinoma, kopūstas užsilikęs, kurį reikia sunaudoti. Sunaudoti, tai yra paprastai, gali kepti orkite, gali daryti kaip salotas, gali visaip kitaip, bet aš labai mėgstu juos, kai būna vokpote, truputį jie apvirė, bet nesuvirė ir būna labai labai skanu. Tai visada aš kepsnelius pradedu kepti ir tada pradedu gaminti salotas ar panašiai tam, kad būtų greitai ir galėtume greitai ir skaniai pavalgyti. Pasiemus mandočių nepjaustiklės spjaustu vienodai. Ir apverčiu beje kepsnelius, kad jie nustatų kaip prie pat dirbti, labai gerai viską matai ir gali vieną, du ar tris kokius darbus dirbti ir viskas puikiai pavyks. Taigi einame toliau dirbti prie kopūsčiukų. Visus iškeptus kepsnelius dedu į įduodo indą, nes šis indas stebuklingas tikrai ir palaiko šilumą, tai visada mūsų šeimo valgo kepsnelius arba blynus šiltus, nes šitas indas labai gerai palaiko šilumą. Ir vat atėjo kopūstų metelis, pasiėmiau silikoninę formelę, padedu kerštą keptuvėlę į plubiškį vandens. Tikrai nereikia daug, kad tai nebūtų kaip sriuba, tai truputį tikrai užtenka. Jau kadangi apsitruškino, pilu mėgiamiausią alyvuogių aliejų ir druskytes. Viską įmušau ir dedu į lėkštutes, dedu ant viršaus kepsnelių ir viskas mūsų vakarienė tokia paprasta, bet labai skani. Tai tiek tam kartu, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime kitose video. Nepamirškite prenumeruoti, komentuoti ir mus palaikyti. Iki tam kartai!